kviečiam visus Lietuvos skeiterius kartu su mumis važinėt ant sienų. Birželio 21 dieną labai svarbu visiems susirinkti į vieną vietą ir paredėti per gatves, nes šis pirmadienis Go Skateboarding Day. 12 valandą savivaldybės rinktai. Kuo daugiau, tuo geriau. Dabartinė Vinco Kudirkos. Ryžas ir nukris kaip tas šuvakas ir aš Ainis Žiūkas, o galbūt ir Donis Žiūkas, bet čia Gytis Gliuvas ir jis norėtų pasakyti, kad reikia ateit į Go Skateboarding Day 2010. Kviečiame, linkėjimai iš Druskininkų, Go Skateboarding Day. Važiuokit čia, pirmadienį. Linkėjimai nuo nugarkį darasi. Trijų dienų užėjai. Atvaryt.